Sveiki visi, su jumis Darius Minecraft ir mes šiandien žaidžiame Minecraft Feed the Beast Unleashed. Tai ką vėl matomės ir aš jums turiu paruošęs keletą naujovių. Tai kaip praeitame epizode, atsimenat, kad mes kalbėjom pabaigoje, kad žadu pradėti išgražinti savo namus, tai yra jūsų prašiau komentaruose variantų, siūlyti variantų, kokiais blokais aš galėčiau puošti ir apsitai dailinti ir statyti savo namus, nes dabar yra labai banalus tas dizainas ir panašiai. Tai iš ties galvojau ir priejau prie tokios išvados, kad aš norėčiau pasidaryti juodo abyssal akmens dekoracija, štai yra va tokio, ir naudoti ledo, tai yra frost blokai. Tai dabar žiūrėkit, šitie abyssal blokai, aš juos jau sužinojau, kaip galime mes juos išgauti, ir iš ties išgavimo būdas yra labai paprastas, tai šitie blokai juodi sponinasi tik tais vienoje vietoje, tai yra po vandenynų dugnu. Tai iš esmės norim išgauti tokių blokų, mums reikia kuerius pastatyti vandenynuose. Tai manau, štai ką aš dabar padarysiu užkulisiuose, tai yra perstatysiu savo labai daug kuerių, tai yra tris lyg perstatysiu visus į vandenyną, gal net pridėsiu ketvirtą kuerį, kas tikrai yra bus lengva, tai manau, dar energijos mes turėtume netrūkti, nežinau, iš ties čia yra tikrai nemažai biofuel tų generatorių, bet aš norėčiau jų daug daugiau pridėti tik tada, kai turėsiu šitą, na, tų blokų, kad galėčiau naują kambarį jiems pastatyti, nes dabar tiesiog nelabai tiesiog nori. Tai jo, bet to dar yra vienas pastebėjimas, kad iš ties šitoje vietoje kartais užkibinėja, nes šitoje vietoje labai stipriai dirba biofuel generatoriai, visi kepimo mechanizmai, labai didelį lagą sukelia ir šitą medžių fermą, tai nežinau, ką man daryti, nes iš ties geresnis variantas būtų, kad visą va tokius darbą mechanizmus perkelti kitas dimensijas ar kažkas panašaus, bet, na, kaip matote, dabar viskas yra viename, tai man reikės galvoti sprendinių, kaip man sutvarkyti šitą, ar perkelti ten, ar pačiam išsikrausyti, ar kažkas panašaus. Bet kažkas turės iš čia dingti, arba aš, arba mechanizmai. Tai reikės pagalvoti. O dabar žiūrėk, dabar yra kitas dalykas, tai kaip aš išgausiu ledą, tai yra štai šitoks aparatas Glacial Precipitator, kažkaip panašiai sakosi jisai, ir aš jau automatinį receptą pasiimsiu, ir kaip matote, pistonas, mažininis prieimas, šiandien lengva ir snow tik tais. Tai ledo aš turėčiau lengvai turėti, vien dėl to, kad aš gyvenu ledo biome, tai kaip matote, snow aš turiu, ai, nu, palaukit. Paimsim šitaip snow ir aš pasiimsiu jo receptą ir dar pasidarysiu, kad mes, na, žinot, galėčiau jos kraftinti blokus. Tada aš jums norėčiau parodyti, ką apsitai tie blokai daro. Tai iš esmės aš jūs susikraftinsiu apie 10, tai gal juos man daro ir dar to pačiu man reikės aqua akumuliatorių, tai aš juos pasiimsiu kokius 4. Tai iš esmės man dabar turėtų sukraftinti viską. Pažiūrėjom, ar turiu akumuliatorių, štai 4, reikės liquid duct, pasiemam liquid duct, turime glacier tentą, tai iš esmės jisai yra šaldytuvas, įsivaizduokite kaip šaldymo mašina. Tada man reikės iron pipes, tai štai šitaip dėdami, paėmam dar glaso, štai šitai mes galim pasigaminti iron transport pipe, aš pasiemu jūs taką, na, iš esmės daug kas jau turėtų žinoti, ką jisai daro, bet kas nežino, tai to jau paaiškinsiu, reikės gold transport kabelių ir mums reikės interface bloko. Aišku, dar nepamirštam ir tokio dalyko, kaip, kad aš šitos dabar susidedu, man jų tikrai nereikės. Interface bloką turiu ir dar reikės red šitų, tai kaip matau, man jų trūksta ir aš tada norėčiau kokius 2 stakus dar pasigaminti, na, man juos gamina ir tada reiškia reikės 2 stakų redstone'o ir aš iš karto uždėsiu, kad man ten pildytų. Tai vat, bet to čia jau darė, tai yra įdomu, nes man reikės dar 2 redstone'o.
Tai čia padarom štai šitaip ir tada viskas lygiai sueina. O patys mes keliaujam į štai tokią vietą, kaip manau, prie va čia. Tai manau, šitą šaldymo aparatus mes dėsim į šitą vietą, nes čia yra jau ir taip vanduo, vandens aparatai, tai manau, tiesiog labai gera vieta, kurią mes galim naudoti ir šitiems mechanizmams. Tai mes padarysim išties masišką, tikrai nemažą. Tai va, mums reikia prasikalti. Papačia yra, ai, nors nieko tokio. Čia biški problemos. Tai čia uždėsiu stauną. Na, čia labai paprastai. Na jo, čia tada bus mūsų riba. Ir aš prasikalu dar šitiek. Aišku, dar galėčiau ir šitaip į sieną. Šitaip prakalsim. Jeigu prireiks, galėsim ir pasikeisti tos blokus, bet kol kas nelabai tai reikia. Tai ką, dabar mums reikia tokio dalyko kaip... Ai, pala, water... Reiktų gal, nu nežinau, keturis tokius kraftin, aš kaip mato dabar pilstu jos. Tai va, dabar man reiktų susidėlioti gal pirmą vandenį, tai aš iš esmės dar pasiplatinu šitą vietą ir man reikia pasigaminti aqua akumuliatorių vietą, tai kaip matote, aš jų turėsiu keturis. Ir iš ties aš tik tais vieną dalyką nežinau, ar jie gali būti štai taip iš karto liniją sudėti, tai nežinau, ar gali būti, lemba, čia biški not good. Tai iš tiesų tikrai nežinau, bet mano manimu turėtų galėti. Tai aš pasidarau štai šitaip. Aqua akumuliatorių, ups, ne šitaip jungiam, turi abu jungtis šonu, nes iš šonu jie turi prijungti ten tą vandenį. Ups, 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 ups. Štai šitais šitaip. Tada aqua akumuliatoriai ir tada mums reikės liquid duct, na, vandenį vėliau įpilsiu. Tada bus liquid duct, kurie eis ir mums pilstis į... Blema, kaip čia dabar padaryti, va, aš man įdomu, ar vienas liquid duct sugebės visus pamaitinti. Na, įsivaizduokim, kad jisai sugebės, tai aš tiesiog dabar darysiu štai šitaip. Jeigu nesugebės, tai dar reikės papildomų vamžių prijungti, bet aš... Manau, kad jisai sugebės tai padaryti. Tai dabar prie šitaip jungiame, na, šitą dalyką. Na, kaip matau, ten biškį vietos trūksto, ten nenoriu pridėti aš. Tada dar liquid duct. Gerai. Kaip pogalais jisai gavo vandenį? Aš neturiu jokio žalio supratimo. Aš labai tikiuosi, kad čia yra vizualinis bugas, nes iš niekur vanduo neatsiranda. Bet žiūrė, vis dėlto atsiranda. Tada man reikia tik tais visur nustatyti štai šitaip. Pats viršus turi būti štai šitaip, tada reiškia, jisai turi būti... Blema, palaukit, kaip matot, nesipildo. Šitaip, šitaip, šitaip. Tada viską pakeičiam į ice. Tada reiškia, kad mums gamins ledą. Aš tai jau pakeisiu. Jo, čia man atrodo susibūgina tas vanduo, nes tikrai taip neturėtų būti. Tai va. Tą vandenį aš vėliau prijungsiu, čia energijos jam nereikia, bet štai šitam bičiui reikia. Tai aš manau tą bičą... Prijungsiu štai va čia taip, iš tos pusės. Bet kad man reiktų cobblestone, nes aš norėčiau pasikeisti jos visus, kad galėčiau užmaininti, nes aš dabar kastuvą nelabai turiu. Tai kaip čia daro? Man reikia prijungti ir aš jungsiu ne iš apačios, nes iš apačios aš turiu kitą idėją. Tai aš dar čia trupačiuką prasiplatinsiu ir štai va šitaip aš jiems duosiu energijos. Ir dabar su ta energija man tik tais reikia pagalvoti, tai gal tiesiog šitaip aš ir jungsiu. Tai jo, man atrodo, gerai čia susijungs. Na, niekas manęs nemuš, jeigu tai padarysiu. Kad ir kaip čia atrodo. Čia galiu uždėti. Tai va, energijos jie visi turi. Turi ice, bet dabar neturi vandens. Ir dar kol neturi jie vandens. Oi, šitą neturėjo būti.
Aš noriu pasidaryti dar vieną dalyką, tai yra susijungti pirmą vamzdžius. Tai štai kaip visi vamzdžiai keliaus. Mes iron pipes'us dedame po apačią. Štai šitaip. Uai, čia vieno per daug pridėjo. Tai pasitikrinam, kad apačioje būtų oranžinis. Iš esmės, galim net patikrinti šitaip. Jo, apačioje yra oranžinis, tai reiškia, viskas yra labai gerai. Tada, dabar man reikės tokio dalyko kaip branch ir reikia nustatinėti, kad šitie tamsesni šitie uždarymai būtų vat į tą pusę nukreipti. Tai reiškia, kad man bus itemų blokavimas. Kaip čia dabar pasakyti? Suprantate, jeigu aš dabar paimčiau tiesiog gold transport kabelius, tai jisai, pavyzdžiui, va čia keliaudamas į apačią ice, jisai turėtų pasirinkimą arba ten. Tai iš esmės dabar padariau, kad jeigu keliauja šitaip, jam čia yra užblokuota, nes va šita vieta blokuoja. Tai iš esmės jam yra laisvas praėjimas čia. Čia toliau gali keliauti, čia užblokuota ir iš esmės jam belieka vienas dalykas, tik tais kaip keliauti į šitą vietą. Tai dabar ką beliko padaryti man, tai yra pasiimti water buckets. Štai šitaip, water buckets. Aš pasiemu. Ir dabar šitaip supilu. Štai šitaip, aišku, tada reiškia, man net tiek daug kibirų nereikėjo čia darytis. Bet tebūnie. Susidedu itemus likusius. Ir dabar žiūrėkit, kas gaunasi. Tai dabar jie gamina ledą. Tai žiūrėkite. Kaip matote, viskas tikrai gerai atrodo, viskas gerai keliauja. Išties pipesais labai lėtai, bet kas vyksta, tai yra akvoakumuliatoriai tiesiog pildo vandenį ir jie tą vandenį siunčia čia ir šitam aparatui reikia tiesiog vandens ir energijos ir jisai užšaldo ir pasirinktinį bloką arba snowballsus arba snow arba ice. Tai mes pasirinkom ice ir kaip viską užkontroliavom, tai yra tos išėjimus ir bla bla bla. Ir viskas, palauk, kad man įdomu kaip čia su vandeniu. Jo, gal reiktų jam, pavyzdžiui, žiūrėkit, kad prispėtų prisipildyt vandens, nežinau, aš tiesiog biškį nuimsiu, kad ai nors jis energijos vis tiek daug turės. Palauk, net kaip matot, eina sam. Na, tebūnie. Aš tada jam energijos tiekimą būsiu palikęs įjungęs. Ir iš esmės. Pala, eina sau. Štai, oje. Pamiršau prijungti ma cables. Pamiršau prijungti ma e cables. Dar susikraftinam staką, jeigu ten išgalės jisai susikraftinti, nes kažkodėl abejoju. Ir man belieka tik tais daryti šitaip. Ir jungti, manau, šitaip. Palaukit. Blemba, vieno kabelio trūksta. O, tris sugebėjo pagaminti. Na ką. Čiučiučiučiom, aš susidedu nereikalingus. What? Kas čia vyksta po galais? Ice 261. Ice 271. Kadangi yra 10, tai reiškia, kas 1, 2, 3. Maždaug kas 3 sekundės mes gauname po 10 ice. Tai na gerai, dabar galit patys pagalvoti. Jeigu mes gaunam ice kas 3 sekundės, mums ice'as daugėja, mums tebelieka lapis lazuli, viskas, mes galime craftinti ledo blokus. Tai va, ką tik automatizavome ledo blokų gamybą, tai yra awesome, ir kol kas čia galim ir palikti. Ir dabar yra kitas dalykas, tai ką dabar reiktų man pasidaryti, tai yra pasižiūrėti, kaip mūsų query yra reikalai. Ir jo, man reikia perleist per naują query ir aš nesimenu, kurioje vietoje jisai. Ne. Query yra. O, man atrodo, kad čia. Tai taip, čia yra Twilight'o portalas ir man atrodo, kad query buvo. O, štai vienas query, štai antras query ir štai trečias query. Dabar žiūrėkite, aš esu sugalvojęs tokį vieną dalyką, kad aš nebenoriu šitose vietose statyti query, nes
Štai čia yra labai nelygu, kol aš juos sudedu ir panašiai yra, praeina daug laiko, tai išties dabar darysime kitą dalyką, kaip sakiau, man reikia ir vandenyno to pačiu, tai dabar padarysim šitaip. Išties labai daug YouTuberių ir aš pats labai mėgstu daryti tokią dalyką, tai yra queries statyti šitoje pasidarytoje dimensijoje, bet ta dimensija turi būti flat, tai reiškia, kad man nebus jokių iškilumų ir aš galėsiu labai lengvai pasistatyti tuos queries. Tai žiūrėkit, kadangi aš ką tik ir pasakiau, kad man reikia vandenyno bloko dėl abyssal ten tų, na, blokų, tai mes turim susirasti. Ir aš greitai pražiūrėsiu, ar mes turim tokį blokelį kaip... nežinau, tai jau pasakysiu. Na, kol kas šitie blokeliai Island World. Na, Island World gal ir geras, nes didžioji dalis ir bus vandenynai, bet mums reikia ne to. Mums reikia... Ne. Mums labai būtų gerai single biome ir aš neatsimenu, ar aš tokį turiu. Foliage color, blem, reiktų man atsiskirti visus šitos lapelius, tai yra palei jų reikšmę. Nes Ocean Biome, viskas. Ocean Biome turim, šito mums būtinai reikėjo. Ir dabar reikia tik susirasti vieną iš įdomesnių, tai yra ar mes turime Single Biome. Man labai reikia Single Biome. Water. Single Biome buvo Ocean Biome. Viskas, galime susikraftinti. Tai yra, na, Single Biome ir Ocean Biome padarys tokį dalyką, kad bus vienas pats biomas, ir kadangi pridėsim vandenyno biomą, tai reiškia, kad visą laiką bus vien tik tais vandenynas. Tai reiškia, kad aš galiu pradėti susidaryti Ocean Biome, tiksliau susidarysiu tokią knygą, manau tai padarysiu užkulisiuose, ne dabar, tik labiau paskubėsiu. Ir štai ką, pajungsiu, manau, vandenyne keturis queries, ar tris, nežinau kiek aš ten dabar turiu, man atrodo tris, jei kas gal ir prijungsiu ketvirtą. Ir ką darysime, tai tiesiog lauksime, kol mums išmainins abyssal šitų blokų. Ir padarysiu vis daugiau ice'o, tai ir tą pačią lapis lazulį gausim ir kitų blokų. Tai, kaip matote, ice jau tikrai daug padarė, tai yra beveik 700. Ir tai yra tiesiog nuostabu, tai yra labai geras dalykas čia. Jo, reiktų tik tais man dar apšviesti čia nepamiršti. Ir dar man reikės tik tais pagalvoti, ką daryti dėl šito. Tai yra... Ką daryti, jeigu mano mechanizmai labai lagina šitą pasaulį, nes kaip matote, tikrai striginėja, o jeigu aš juos daryčiau kitose dimensijose, to tikrai nebūtų. Tai, na, šitą pamėginsiu išspręsti. Ir galiu jums pasakyti vieną dalyką, kad dabar biški FTB epizodai aplėtės, tai yra maždaug savaitę laiko, kol kas mažiau jų bus, bet tikiuosi galėsite žiūrėti praeitus epizodus ir panašiai, tai na, jo, per tą laiką man prigamins tikrai daug šitų blokų ir kai grįšime, manau, pradėsime masiškus keitimus grožio, tai yra, na, kaip sakant, makiažinis mūsų namų pakeitimas ir labiau struktūrinis, tai daugiau aš nieko jums nepasakysiu, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Minecraft, tikiuosi jums patiko šitas epizodas, jis buvo naudingas ir susitiksime kitą kartelį, see you later! Thank you.